mygtukas žadintuvo garsas. Išmiegojau ir jo, naktį lyjo, tikrai lyjo. Panašu, kad visai pavyko apsisaugoti. Nuo tolumo matus pampaltavo viršūnės vėl. Gražu. Like a wild man, sleeping like a child. You're so luminous and vibrant. I'm always in the mood for you. Always in bloom. Always in bloom for you. Times I've stranded, a castaway, and I'm not sure. Although stranger in this content, I'm always in bloom for you. Always in bloom. Always in bloom. Na ką, šiandien 82 kelionės diena ir gražus, apvalus 5000 km pasiektas. 4000 buvo Stiuardo saloje iš tiesų, kai su Viljamu susitikom, va tenais buvo beveik 4000. Tai va po 1000 km jau mes čia. Šiaip jau žiauriai greitai tas laikas čia prabėgo. Bum, bum, 1, 2, 3 tūkstantukai vienas po kitos sukas. Aišku, jeigu lyginant buvusias kelionės, tai šita tokia lėtesnė. Nes ir dienos trumpesnės, ir aš naktį neminu, tai tas pasijaučia, bet vaizdai superiniai, tikrai negaliu niekom skūstis. Karvutės va palaiko man kompaniją. Mū, mū. Judam link 6000. Jo, dar grubiai pagalvojus 3000 ir viskas. Kelionė beveik bus baigta, tai labai greit. Na, aišku, dar bus. Reikės ir Terenakį kopti ugnikalnį, paskui dar kitą. Dar bus tokių truputį iššūkėlių. Ir bus veiklos, tai ja, tos dienos faktas užima laiko. Bet, nu, tam čia ir atkeliavom, kad pamatyti šalį. Hari, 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 hari. Vakar buvo McDonald'o tenais. Conservation, čia Hari Hari. Galima turėti taip namuką su tokiu vaizdu į kalnus. Pasaka. Bet aišku, čia apleista viskas. Suplyja, supuvę. Bet va, parkelį turi, viską, žaidimų aikštelę. Workshopą, degalinę. Dabar tai pagalvojus, nu jo, per tą mėnesį, per tą 1000 kilometrų, tai visai nemažai pavyko pamatyti. Ir va, kivius, paukštukus, Stiuardo saloj, ir Doubtful Sound, ir Milford Sound, žodžiu, ir čionais ledynų, ir Tekapo ežero, ir Queenstoną. tokių nemažai taškų. Vaizdingas 1000 kilometrų buvo. Bet vaizdai ties čia dar nesustoja. Taip atrodo grinai bumt iš laukų. Išnyra kalvelės. Welcome to Ross Gold Town. Štai Rosas, aukso miestas. Šito nežinojau. Trečia dienos, oras tai pasako. Visiška priešingybė, ką žmonės pasakoja apie tą lietų vakarinį pakrantį. Aišku, aš suprantu, kad čia šitas oras išimtis yra. Nu, dar vienas mažas, jaukus vakarinio kelio miestelis. Maži namukai, maži medukai ir namukai buvo pardavinėjami ženklai. Didžiojo karo paminklai. Great War. Pirmas pasaulinis. 914, 918. O jie čia labai savo aukas pagerbė kiekvieną miestelį žuvusius. Daug paminklų iš pirmo pasaulinio karo. Ross Store parduotuvėlę turi. Ir toliau kelias link Greymouth. Man sakė, kad ten daug pelių. Nežinau, kiek tiesos. Realiai tik atsigert nusipirkau parduotuvėliai. Tai truputį užkasim. Turim tuno su tomatais, turim dar pelėsnio sūrio, morkyčių, sausainių, įvairių mogų birzgaliukų. Bet šitą gersim, tą pasiliksim vakarui. Bananiuką. Turiu daugiau, bet dabar užteks tikrai. O, saulutė. Nu, kaip plaukai. Aš toliau galvos neplaunu su šampūnu, plaunu su paprastu vandeniu, šaltu, karštu, įvairiai. Bet nuo pat apsikirpimo dienos, aš apsikirpau 14 kelionės dieną, šiandien 82, tai visi plovimai buvo be šampūno. Kūną taip, su šampūnu, bet galvos tik su vandenuku. Tai toliau laikausi savo eksperimento, plauti galvą tik tai su vandeniu, nenaudojant jokių priemonių. Šiandien yra dar paskutinė diena, kada geras vėjas, iš tiesų. Dar šiandien laikysis ir paskui jau rytoj naktį pradeda keistis vėjas. Jo, tada jau pūs į mane. Negana to prasidės jau ir truputį lietučio. Nu, taip nedaug. Iki milimetro protarpiais. Tai gali jo, palašnot. Tai šiandien tokia gražesnė diena su saule ir dar tuo pačiu palankiu vėju. Tai noriu išnaudoti dar tą laiką. Pusantros valandėlės dar minimo. Lengvai čia dabar pakrantė, tai beveik be sukilimo. Smagiai pavalgiau, viską suvalgiau, galim judėti dar. Like a wild man, sleeping like a child, so luminous and vibrant. I'm always in bloom for you, always in bloom, always in bloom for you. Saulė nusileido prieš 20 minučių. Po 5:10, maždaug po 5:15 paniro į vandenyną. Anksti. Nu ir ką, dar vienas mistelis. Hokitika! Hokitika! Nu ir šiandien jau paskutinis. Jau daugiau nepravažiuosiu miestelių, viskas pusė 6. Čia jau biškį didesnis miestelis pasižiūrėjau. Ir gamyklų va turi, matau, tolumoj. Kiek matau, tai bangos rimtos vandenyne. Nu, į miestą įvažiuota. Štai norėčiau kažkur prie upės. Būtų fainai. O, Big City. Jau senai buvau tokiam. Šiaip visas miestas tokiam smogęs kesto truputį. Gal čia aplinkui tų fabrikėlių kuopelis. Dviračių parduotuvės. Nu visko, visko čia yra. Nuvažiuosim prie jūros. Tiksliau prie vandenyno. Vandenynas stipriai daužo. Nu, važiavau šito miestelio. Nežinau, ar čia gerai padariau, kad į tą miestą važiavau. Visur no camping ženklai. Bet vieną ten vietą nusižiūrėjau. Bet galvoju, galiu biškį vėliau atvažiuoti. Galiu kažkur nulėkt, atsisės, pavalgyt. Biškiai aprims eismas ir galiu ten nusimest palapinę. Ramiai išmiegočiau. Neturėtų kažkas ten mane kabint. Jeigu labai jau ant 3 padalų savo prožektoriaus nešviesiu palapinį vidui. Jo. Nu, radau čia tokią fainą kavinukę. Sakiau biškį maisto pasistiprinti. Nes šiandien plius jau 100 kilometrų surinkau, tai visai neblogai, produktyvi dienelė. Gal net čia truputį vlogą pasimontuosiu, sakė, dar 2 geras valandas padirbs. Jo, ką pastebėjau, kad nu dabar, kai beveik jau to žiemos sezonas prasidės, tai visos tos kavinės ar restoranai, kur darbo laikas parašytas ant Google Maps'ų, jau nebėra tikras, visi realiai iš tiesų keliom valandom trumpiau dirba, nes, nu, žmonių nėra tiek, turistų nėra tiek. Plius dar tuoj prasidės slidinėjimo sezonas, tada, manau, padaugės vėl Zelandijai turistų. O dabar tokia perėja, kur nieko nėra. Thanks. Thanks. Nu, kur mažiausia dalis turistų iš tiesų dabar va šitie turbūt porą mėnesių va, balandis, gegužis. Paskui žiemos sezonas, o paskui jau vėl vasarėjant. Nu ką, pasidariau darbus prie kompo, viskas turbūt paliksiu restoranėlį, šiaip šiltai pasėdėjau, pavalgiau ir viskas, miestas ištuštėjo, nieko nėra, tuščia, o dar tik tais kiek 9 vakaro ar kiek, gal daugiau biški, jo biški, po 9:20. Žodžiu, lėkiu statyti palapinę, šiandien gražūs skaičiai, 113 km, nice. Tai jo, bandysiu statytis ten, biški taip slaptai, permiegot, kelsiuos kokią 7-8 išvažiuosiu, bet čia kažkas turėtų manęs pamatyti dar, pakankamai tamsu. Žodžiu, ačiū kad buvot ir aš lėkiu, iki rytojaus.